Sveiki, su jumis Andrius Pauliukevičius. Daugybė žmonių man dabar rašo ir klausia, kaip pagreitinti medžiagų apykaitą. Aš spėju, kad tai yra susiję su tuo, kad dalis jų mažiau juda, dabar sėdi namuose. Aš judu ne mažiau negu prieš tai. Aš darau paprastai vieną jėgos treniruotę per dieną. Tai, nu, tai ką galiu padaryti kieme, visokie atsispaudimai nuo grindų, užsikėlus kojas aukščiau, atsispaudimai nuo lygiagrečių, prisitraukimai, įvairiais paėmimais, kojų kelimai, pilvo presui, pritūpimai, įtūpstai ir taip toliau. Ir vieną treniruotę darau kardio, tai yra išeinu pasivaikščioti po apylinkės. Tai mano dvi treniruotės, toks sportinis režimas, tai aš nejudu mažiau negu prieš tai. Nors visą likusią dienos dalį sėdžiu prie kompiuterio, va čia savo ofise ir rašau knygą, kuri šiais metų pabaigoje. Atsakant į klausimą, kaip pagreitinti medžiagų apykaitą, tai kalbant iš sportinių pozicijų, yra keli būdai, kaip medžiagų apykaita yra greitinama. Pirmas yra dažnesni valgymai. Dažnesni valgymai turėjo omeny, kad ne daugiau suvalgyti, o dažniau valgyti, išlaikant tą patį kalorijų skaičių. Pavyzdys, jeigu tarkime mergina arba moteris suvalgo per dieną 1600 kilokalorijų, jinai gali suvalgyti juos, tai tą kalorijų skaičių per du kartus, tarkime du kartai po 800 kilokalorijų. Per pietus 800, vakare 800, suma 1600. Galima suvalgyti tą skaičių per keturis kartus, keturi valgymai po 400 kilokalorijų. Galima suvalgyti per 5-6 kartus, tai yra, jeigu tą patį maisto kiekį, tą patį maisto davinį, išdalinsite į daugiau valgymų, gausite tą patį kalorijų skaičių, bet medžiagų apykaita greitės, nes dažniau valgysite ir kiekvieną kartą, kai jūs pavalgote, organizmas turi įjungti virškinamąjį traktą, tą visą sistemą ir jinai taip pat reikalauja energijos, jinai taip pat naudoja energiją tam, kad su tuo maistu susidorotų, tam, kad pradėtų jį virškinti ir savintis. Antras dalykas yra dažnesnis fizinis krūvis. Tai yra, va, kaip ir aš darau dvi treniruotės per dieną. Jeigu, tarkime, jūs turite laiko arba turite galimybę vietoj vieno pasivaikščiojimo, kuris trunka valandą, galite išeiti du kartus po pusvalandį pasivaikščioti. Pusvalandis ryte, pusvalandis vakare. Galite tris kartus po 20 minučių. Ryte per pėdus ir vakare. Tai yra bet kas, ką jūsų fantazija leidžia sugalvoti, ką jūsų galimybės leidžia, galite pritaikyti. Arba irgi viena jėgos treniruotė, vienas pasivaikščiojimas. Bet pagrindinis dalykas, kuris greitina medžiagų apykaitą, yra raumenų masė. Kuo daugiau raumenų turite, tuo greitesnė jūsų medžiagų apykaita. Dėl to dažnas iki žmonės, kurie nėra sportininkai, kurie yra kažkokių kitų sričių profesionalai, būna stebisi, kaip sportininkas arba sportininkė gali tiek daug suvalgyti ir jie vis tiek lieka liekni, o mes tai, jeigu tiek suvalgytumėm arba bent pusę suvalgytumėm, tai mes jau pradėtumėm turėti. Kodėl? Dėl to, kad sportininkas, ypatingai jėgos sporto atstovas, kuris atlieka jėgos pratimus, su štangomis, su hanteliais, savo kūno svorio atsispaudimus, pritūpimus ir taip toliau, jisai turi didesnę raumenų masę. Kuo yra didesnė raumenų masė, tuo yra greitesnė medžiagų apykaita. Čia galima dabar padaryti palyginimą su mašina. Didžiąją laiko dalį mes praleidžiame santykinės ramybės būsenoje. Santykinės ramybės būsena yra, kai mes arba mažai judame, arba nejudame. Kai mes miegame yra santykinė ramybės būsena, kai sėdime ofise, sėdime darbe, vairuojame automobilį, žiūrime televizorių, visa tai yra santykinė ramybė, kai mes labai labai mažai judame. Daugelis mūsų juda ne daugiau negu valandą arba maksimum 2 valandas per dieną. Didžioji laiko dalis yra santykinė ramybė, tai reiškia, kad tai yra apie 90% laiko mes praleidžiame nejudėdami. Lygiai taip pat, jeigu sakykime, paminėjau mašinas, užvestumėte du automobilius, jie niekur nevažiuoja, jie tik tai stovi užvesti. Koks nors Volkswagen Polo arba Volkswagen Lupo, maža mašina su mažu varikliu, negalingu varikliu. Ir taip pat koks nors galingas visureigis, ir jie niekur nevažiuoja, jie stovi vietoje. Galingesnė mašina su didesniu varikliu, nes stovėdama vietoje daugiau kūro naudos negu mažesnė mašina su mažesniu, netokiu galingu varikliu. Lygiai taip pat ir mūsų organizmai. Kuo daugiau raumenų turime, tuo daugiau kalorijų sudeginame, tuo daugiau energijos mūsų kūnui reikia ne tik treniruojantis, ne tik bėgiojant, vaikštant, kilnojant svorius, bet būtent ramybės būsenoje, kurioje praleidžiame didžiąją laiko dalį. Todėl, jeigu norite pagreitinti medžiagų apykaitą, kalbant apie ilgą laikę perspektyvą, pats efektyviausias būdas būtų treniruotis su svoriais, daryti jėgos pratimus, jeigu nenorite treniruotis su svoriais. Jėgos pratimai yra viskas. Štangos spaudimai, atsiprašau, darbas su štanga, darbas su hanteliais, darbas su treniruokliais, darbas su savo kūno svoriu, jeigu tai yra atsispaudimai, pritupimai, prisitraukimai, įtupstai
ir taip toliau. Visa tai yra jėgos pratimai. Jėgos pratimai skatina raumenų augimą arba raumenų tonus arba bent jau raumenų išlaikymą. O kuo daugiau raumenų, tuo greitesnė medžiagų apykaita.